Aš moku norvegiškai ir lietuviškai. Kartais būna sunku, bet gana gerai sekas. Nu, gal taip. Kitos kalbos šis susimaišė. Aš su seneliais bendrauju lietuviškai visada. Kada mums reikia ispaniškai kalbėti, kartais lietuviškai galvoja, bet ne taip reikia galvoti. Bet tada žinom, kad čia lietuviškai, čia ispaniškai. Mūsų mama gali kalbėti lietuviškai ir angliškai, ir tada kaip lengviau kalbėti su jie arba kitai lietuviais. Aš mokusi prancūziškai, švediškai, anglų kalbą, lietuviškai, truputį rusiškai. Man yra sunku mokytis lietuviškai. Su seneliais aš kalbu lietuviškai, ir Vokietijų tai vokiškai, bet mano senelė ne kalba angliškai, tai mes kalbam lietuviškai. Aš mokinuosi vienintelėme Lenkijoje lietuviškam licėjuje. Ten mokusi ir lietuvių kalbos, ir lenkų, mokusi dar rusų papildomos ir anglų kalbų. Mokėti daug kalbų yra labai geras dalykas, nes gali susikalbėti su kiekviena pasaulio kraštu. Visur pravers šitos kelios kalbos ir lavina labai protą.